dėmesio, tai pasirodys kadriukas. Ak, ką tu matai? Kur važiuojam dabar? Mums reikia ne epizodų, mums reikia установки. Tai dabar žiūrėk, žiūrėk, va, šitą va, šitą va, va spaudžiu, va, šitą, šitą žemyn, šitą. Į viršų, dar vieną. Kur tu matai? Spausk, spausk. Dar vieną, dabar vidurinį. Meniu. Dar spausk. Tai apatinį? Vėl apatinį. Ta patį spausk. Ta patį? Gerai, originaliniai. Nuspaust? Nuspauskit. Tai čia jazyk. Čia tai. Okei. Okay. Ką tu matei, aš nuspaudžiau. Originaliniai. Ir kas čia dabar? Atsirado meniu. Tai spauskit meniu. Meniu per vidurį. Okei. Okay. Nuspaudžiau. Ką mes matom? Viskas.